Labas vakaras, Vilmantas klauso, kuo galėčiau padėti? Labas vakaras. Sakykit, čia į banką paskambinau. Taip, į DNB banką. Ir labai malonu, žinokit, aš skambinu tokiu reikalu. Matot, namuose turiu santaupėlių truputėlį pasitaupęs. Ir norėčiau pasikeist pas jūs. Te sakykit, ar išeitų kažkaip viens prie vienu ką pakeist man? Kaip sakot, kaip pakeisti? Man reikėtų, ką viens prie vienu pakeistumėt. Ne, dėja, bet nustatytas kursas, kad yra 1 euras yra 3 litai. Ui. 4, 5, 2, 8. Čia yra oficialus kursas. Ui, Jėzus. Žiūrėkit. Nesąmonė, visiška nesąmonė. Už tai, kad man kaimynė Eliana, suprantat, kažkoks jai vyras sakė, kad gali pakeisti po viens prie vienu. Jei kažkas pasakė viens prie vienu, tai kreipiasi policija. Tik ką ta policija? Tai su policininkais dalintis pinigus. Oficialus kursas yra, kad 1 euras yra 3 litai. Sena. 65. Tai yra oficialus. Tai sakykit, bet... Niekas jums, nei bankas, nei Lietuvos bankas, nei pašto poskyris, niekas jums... Tikrai pakeis, žinokit, yra vienas vyriškis, jis labai sąžiningas, išsimokslinės ir jis keičia viską. Jis, žinokit, praeitai... Jeigu vienas prie vieno, tai tokį geriausia būtų perduoti policijai. Tik kodėl tik, kad žmogus mūsų gero daro, tai mes jį dar policijai pranešim? Jeigu tikrai žada vienas prie vieno keis, aš, žinokit, tikrai jo nepasitikėčiau. Patarčiau dar pasikalbėti su vaikais ir pasižiūrėti, ką jums vaikai pasakys. Vaikai irgi žulkavoti, žinokit, patum po to įdai mane irgi apmulkis. Pastovė irgi nagai tik į save. Atvažiuojate botinti žasų, duokti bulvių, duok visko nori jie. Su pinigais aš nieko jiem nesakau. Aš ne savo pradeliu nesakiau, ką aš turiu pinigų, kurtelis pasidėjus. Bankas tikrai pakeis sąžiningai. Tik kaip sąžininkai, jeigu jūs dabar va man per akis patarinėjat blogesnį variantą. Tas tai žmogus viens prie vienu keis, a jūs? Mažiau, ar jūs žinot, kaip atpažinti eurą, tikrą eurą? Tikras euras, tik kaip aš jau nepažinsiu, tik aš laikraštį mačiau. Tai jūs matot paiksliuką, bet ar žinot, kaip jį atpažinti? Kurios vandenčių laik, kokios juostelės turi būti? Tik kokių juostelų, aš nežinau, čia tik nežinau, kokios ten juostelų. Jeigu jūs nežinot, kaip atrodo tikras euras, tai iš kur jūs galėsite atskirt padirbtą ir tikrą eurą? Tai labai teisingai, tai reiškia, jūs tie banke galit man pridėti visokių be justelių. Bankas tikrai jums išduos tikrai. Bankai didžiausi žulikai banke ir valdžioj sėdi, žinokit, aš nepasitikiu bankais. Gerai, jeigu jūs nepasitikit bankais, prieš važiuodama, nežinau, pas kokį, nežinau, kaimo seniūną nueikite. Su seniūnu baisiai nesutarėm, čia žinokit, dėl žemį kuliojomis pjovėmis, baisiai seniūnas naglas, baisiai nesažiningas.